Sveiki, Panevėžio Lietkabelio fanai, kas laukėt, kas nelaukėt. Čia vėl tie paprasti su jumis Vidmantas, Aurimas, Eglė ir Aivaras. Abukas. Labas. Labas. Na tai kaip laikotės, kaip jūs? Na, gerai. Išvargino vasarą tokia. Išvargino vasarą. Jo, kurios nebuvo. Ne, tas ir išvargino. Laukiu. Ir va ruduo atėjo. Ar laukėt naują sezoną? To rungtynių jaudulio, kelionių. Vasaros laukiam netėjo, tai dabar kas galėtų. Lauksim Sezonas. krepšinį. Kaip smarkiai domėjotės naują Lietkabelio sudėtim? Pasidomėjom, pasižiūrėjom. Laukdavom tų, kol kas įmeta, kas špernaujas vis. Paskrolini, paitubini. Naujienų turim nemažai, turim ir likusių žaidėjų, tai klasika. Lipkevičių turim su Modūnu. Klasika. Klasika šitie vyrai. Kas dar Dovis liko pas mus? Darisevičius, Lavrinovičius, o daugiau net kiek 6 turim naujus? Nu, naujus. Nojus dar. Yeah. Pusiau Pusiau. naujus, pusiau lygis. Pusiau naujus, pusiau lygis. Tai va, daugiau iš tikrųjų daug legionierių. Tikrai daugiau nei pernai, praktiškai dvigubai. Tokio turėsim Kiek, 5? papildymą. Nu, tokie, kurie naujokai, ne visai naujokai, ne? Jau. Tai taip, turim senas naujienas, tai kaip Kulamaja ir Morisa, jeigu jas turi galvoj, tai laukiame, o daugiau Amerikonų turėsim iškutį. Kas keista, ne? Kanadietis, man atrodo. Kanadietį turėsim, kuris susitraumavo ir jį vaduos Rubitas, tai va. Tiek visokių naujienų. Kaip jums perspektyvai žiūrisi? Tikėkimės neblogas. Popieriai kaip ir gražiai atrodo. O kai bus realiai, turbūt pamatysim, kada nebežaisim Europos tauriai. Kai laimėsim Europos taurę. Ai, kai Jo, laimėsim. kai laimėsim Europos taurę ir tada pradėsim. Parodysim žaidimą. Jo. Šiemet sakai atvirkščiai, imam taurę, nebeimam LKL. Ne? Paimsim ir LKL, ne, tai po taurės. Tai viską iš pradžių. Jo, taigi pirm kamatą reikia Pasivysim paimti. paskui LKL. Šitaip, nes kaip ten kiti podcasteriai visi sako, čia taigi Lietkabelis pradeda žaisti, čia ta legendinė frazė, kada pasibaigia Eurocapas. Nu tai taip, tai Eurocapą laimėsim Nu, ir tada pavarysime jo, LKL. tada jau parodysim LKL. Nu, svarbu, kad nebūtų traumų. Nu, aišku, jau prasidėjo traumos. Bet, Daugiau nebus, žinau. nu, geriau. Neįtikėtina. Geriau pradžioj vieną negu visą sezoną daug. Neįtikėtini dalykai būtų, jeigu traumų nebūtų, bet Bet Atrodo, kad negali tai būti, vieni metai, antri metai, dabar prasideda jau gal treti, ne? Ir iškart vasarą jau pirmas pirkinys ir trauma ir atrodo, vis tiek kažkas baigsis, taip negali būti. Na, žiūrėsim. gal jau baigsis. netreti, gal jau daugiau, žinau. Kažkada. Gal ir daugiau jau. jeigu žiūrint pagal žaidėjų amžių, tai toksai amžius, jaunesnė dabar, ta prasme, iš tų naujų turiuomenį legionierių. Tai 99, 96, tai vis tiek galbūt, kai tu esi jaunesnis, gal traumų tikimybė yra šiek tiek mažesnė. Nu, bet nežinau, ar čia... Ne Aišku, faktorius? ne faktorius, aišku, gal kažkiek įtakoja, bet, pažiūrėkim Lavrinovičių, ar ne? Praeitą sezoną, Tai taip, iš tikrųjų, manau, kad žaidėjom tos skaudžiausias traumas, kaip įvyksta per treniruotės, kiti net, realiai kaip ir Ne, pačiam žmogui. manau, žinai. dažniausiai tiem jauniems žaidėjim gal tos traumos, kai tu turi sezoną, sakykime, tokiam klube kaip Žalgiris, ta prasme, kur tu gauni mažiau žaidybinio laiko, tenai daugiau prasėdi ant suolo ir paskui gauni apkrovą ir... O pas mus, o pas mus pastovi apkrovoj pas sėdi. mus apkravoj, ne 7 žaidžiam, Jo, nes tai Nu, taip. dar taip, didesnė taip. apkrova. tada Nes jau kaip sezono gale žaidėm prieš Jonavą, tai ten jau trenerių štabas kalbėjo, kad realiai nebėra nei vieno sveiko žaidėjo, kuris aikšteliai, visiems jau kažkas skauda, kažkas patempta, tai nes krūviai buvo nenormalus realiai, ten paskutiniam jau sezono savaitėm. Prieš rytą tai pasidaužyti ir stoti 7 vėl prieš Jonavą, kuri pasilsėjo gan daug laiko, tai buvo iššūkis didelių. Žiūrėsim kaip šiemet, čia mums. Lietkabelis lengvų kelių niekada neina, neėjo, visada Taip. susiduria su tam tikrais sunkumais ir iššūkiais. Kuris jums iš pirkinių toksai labiausiai galbūt pradžiugino iš
Ir pradžiugina, ir nuliūdina tas pats. Tai Makas man asmeniškai toks labiausiai intriguojantis Nu jo, krepšininkas. labiausiai apie jį, man atrodo, ir Jo. daugiausiai pinigų, jisai, jeigu neklystu, bet čia galiu ir sklysti, tai Man atrodo, kad daugiausiai. brangiausias žaidėjas, bet taip nepasisekė žmogus čia per treniruotę, man rodos, ne? Jo. Kad jisai gal net nespėjo atvykti. Ne, nespėjo. Pas save, jo. Mažiausiai intrigos turbūt neša iš visų pirkinių, tai Morisas Kulamaje, nes maždaug žinom, ką gausim. Kaip. Nu, iš Moriso nežinom, ką gausim. Bet dabar tiksliai, buvo bet- tos pirmas varžybos, tai mačiau 16 taškų. Jo, jisai tenai. Kuris? Tu apie Morsonas. rinktinę? Morsonas? Aha, Nu, va. Ai. Lietkabelio, ta prasme. Tai tikiuosi aš iš jo, kad jisai gal net... Aš tai aš nes- labai tikiu, kad labai noriu tikėti, kad jisai bent jau pasieks tą lygį, koks buvo, kai išvažiavo. Jo, bet aš nesprantu, kai jis iš Lietkabelio išėjo, tai išėjo geroj formai, po gerą sezoną ir žengė žingsnį atgal. Realiai bet- išėjo jo Aurek, po gerą sezoną į antrą, man atrodo, jeigu neklystu, Bet tai Italijos lygą. daug ką įtakoja, manau, treneris, kaip sugeba išnaudoti tam tikrą žaidėją, ne? taip. Nu, Čianakas tikrai sugeba atskleisti tos žaidėjus ir jas, nu, ir atranda tos talentus, ne, ir augina netgi, pasakykime, Lietuvos jaunų krepšininkų. Aš niekiek nenustepčiau, kad Kovliaras šį sezoną nebus toks geras, koks buvo dar Gali čia būt, pas taip. mus. Gali Nes būt. čia Pasikėlė labai, kainą. labai daug kas nuo trenerių. Jo. Aš nesakau, kad jis niekada nebebus toks geras. Jis gal po kitą sezoną Vėl dar pas prieš jį kitą. Gal jisai kažkada ir Šarą pasieks, kaip buvo čia kalbu, kad jo Feneris domėjęs. Tai jeigu jis pasieks kažkada ir Šarą, tai aš tikiu, kad jis bus ten Europos žvaigždė, bet nenustepčiau, kad kitą sezoną, jeigu jam treneris netiks, nepatiks ir nesišnekės, nebus toks geras, koks buvo praeitą sezoną. Matai, ten kiek Grįžtant- paskui kiekvieną trenerį skirtingos tos krepšinio filosofijos, kaip jie žaidžia, ta prasme, tą krepšinį. Taip. Kuris tau... Grįžtant prie parankesnis. Moriso, ne, kaip kalba eina, kad pats rodė iniciatyvą grįžti Panevėžį. Kodėl? Tai turbūt susijęs su treneriu ir su... Arba kažką paliko. Arba kažką. O jie pasakyti su Kulamaja, tą patį sezoną žaidė Morisas. Taip, Taip. kartu. Jo. Kartu tam Morisonas pačiam buvo, sezone, taigi tada Rupštavičius ir Kulamaja. Regimoji atmintis liktai nuotraukas iš to pačio sezono. Dar Muraus. Muraus, bet turiu omenyje, omenyje. tai tada, man atrodo, 3 ir buvo pagrindiniai tokie. Bet man taškų tikrai pelnytojai. rodos, kad jie kartu. Kulamoje atidžiauris džiaugiamą, manau, su juo Visi rinktinė jau rodo rezultatą. Pagal visi dar ir jau Kalaidzeks, pasidžiaugė. man atrodo, buvo. Nu, tas... Ne, toj man atrodo, pačioj. ne. Taigi neturim laiptiniai. Ai, nu jo. Visą kamalą. Ai, Peno yra, žinau. Pena tai sezone buvo. Ką dairais? Žiūrėjau, už nugaras va, plakatas. 23 metų. Kiulio Maja yra, o Moris ne. Yra, A, yra. yra. Pats kampinsi. Bandė įrodyti. Ne, aš tik gavosi. atsimenu. Nesigavo. Tai va. Spargalik turim biški? O kaip galvoja truputas? Nu pavados kažkiek vis tiek tą įmaką. Eurolygos patirtis. Didelė patirtis pa žmogų, vyresnis žaidėjas tikrai. Bet Bet manau, jis toks rungtynių žaidėjas. Gali vienas rungtynės labai neblogai žaisti, o kitose visiškai būti nematomas ir ne vienas, o bent jau. Ir vėl, žinai- Žalgirį prisimins, kaip žaisdavo, ar ne, kai kada Taip. sprogdavo, atrodo labai neblogai ir čia, ir ta prasveržimai, ir tie dėjimai, ir dar kažkam toksai, o kitą kartą užsidaro. Ir čia vėl nežinai, ar jam tas prilips tas Čianakas stilius žaidybinis ar ne, žinai. Ir kitas dalykas, ar spėsis atsiskleisti, nes Nu. kiek suprantu, 3 mėnesiam ir tai pasirašė, ar ne? Nu jo, Trim- tipo, kažkaip- iki- Nes įmakoja apie 3 mėnesius. kol įmakas grįž. Nu, Bet tokie dalykai, aišku, Negali pačiam žinoti. komandai labai negerai, nes tu dabar su vieno žaidimo stiliu žaisi, paskui grįž įmakas, tu vėl viską keisi realiai, nes nu, Taip. jis yra vienas iš pagrindinių, man atrodo, trenerių štabo numatytas žaidėjų, tai Įtariu. vėl reikės viską keisti, tas keitimas reikalauja vėl laiko. Pačiai komandai susižaisti, susiprasti vėl, tai... O man tai šiaip, jeigu baigiam apie įmaką, ta prasme, tai man tai šiaip Trejus Dresels kažkaip, aš nežinau, noriu jį, taip va laukiu, Man šiaip pamatyti, irgi kaip jis užkimba, žais, kaip nu man jis toks įdomus, aš galvoju, kad jisai turėtų gerai pasirodyti. šiaip Arba prašoviau. daug žmogus deda istorijų įdomumų visokių, tai
žmona laukėsi sunku dabar periodą tą tiek toli nuo namų, tai vat. Irgi gali nesiskleisti. Tai matysim, bet šiaip perspektyvus tikrai matos daug darbo įdedantis žaidėjas. Tai... Didelis tiktokeris, ne? Taip, jis didelis tiktokeris ir daug visokių įdomybių deda. Tai va, pasiekit. Kas turit, pasiekit. Gal ir mus ten kai kad pamatysit. Turbūt pakalbėsim. Per jo tiktoką. Aivarėlis majuos iš kampo. Šiaip žinokit, tikrai aš vat, pasižiūrėjau, man kažkaip sudomino jo tie tikrai neblogi tie story vadinami, tai Panevėžio kiek parodė jau, jisai pagyrė ir kur kava skani pasakė, ir kur pasivaikščioti galima, ir kas jam gražu, kas negražu, tai toksai tikrai. Reklamos jau padarė. Jau padarė, tikrai. Jau geras ėjimas Lietkabelį, ne? Tai gal mes irgi pasipilstam? Mūsų rėmėjas Kalnapilis vėl mus šiais metais ir šį sezoną pradžiugino naujais gėrimais. Tai ačiū Kalnapiliui ir taurą grupiai visai. Tai fanai vėl troškulio nejausia. Tai labai padeda, nes iš tikrųjų... Pasipilstam. Aš čia taip žiūrėsi, džiūsta gerklytą man. Kai noris to naujų skonio, ne labiausiai. Jo. Tai būtų tie seni, nelabai norėtum. Tai žinai, gal pagal charakterį sudėjai, arbūzas, citrina, avietė. Avietės norėčiau. Kodėl aš citrina? Nežinau, atsiprašau. Kodėl arbūzas? Nes yra Na čia daug būt pama. Bet savietą taip pat, Savietė. Atidaryk. Ai, atidaryk. A tavo įvarėlį atidaryt? Atidaryk. Mane nulušti. Tai gerai, aš ir pasipilsti. Gerai. Suprispilbiškai maniškai savo, taip. Dar Kalnapilis mums kulto davė labai daug. Laito davė labai daug. Ačiū jums, Kalnapilį. Labai dėkojam. Pagurkšnokit Tai ir tas gerai. aptariam kaip ir žaidėjus, tai kaip galvojat, kaip seksis mums šiais metais? Rodysim tą rezultatą, kaip rodydavom, kokios nuojautos, kokios. Kad mat, kitaip spalvėm. Kad? Aš Panevėžį. Kad spalva? Tau dapilt kažką biškai. Pasimainam paragaudą. Klausyk, tau kaip vadovui kita spalva. Vaikas geras. Aviečius skanus labai. Kitą kartą kitaip sėdėsiu. Galėsim susės kitą kartą sudėti, gali taip pat. Jo, kai atneš dėžutę, ten aviečių neliesk. Na gerai, krepšinio ekspertai pareikit. Jau baigiam savo šitą. Nu gerai, grįžtam. Tai Prie krepšinio. kokias jūsų viltis ir prognozės šitam sezonui? Labai neramina LKL Klaipėda, mane asmeniškai. Nes susikomplektavo tikrai įdomiai ir stipriai. Ir dar aišku bus kažkas Lietuvoje vėl tas X faktoris, kuris kaip Jonava praeitis metais, kad ten vis nurašė ir bam, ten mum kapozė 3 vietas ir net nežinai, ar tu ją dar turėsi. Tada turbūt nei vienas nebūt melažių, nes jis iš ten didelės sumos, kad tikrai Lietkabelis nupus, nes tada tikrai daug dviejonių buvo. Tai jaučia ir šį sezoną iššaus kažkas. Aš tik galvoju, kad Šiauliai iššaus. Ir aš kažkaip netgi vertinčiau taip, kad man tai atrodo, kad netgi Šiauliai aukščiau už Neptūnaus. Sakai, betgi labai, aišku, tie, kas giriasi, tie... Labai smarkiai susikomplektavo gerai irgi, nes ruošiasi Europos tauriai vėl po daug metų grįžta. Jo, bet aš kažkaip visada labai žiūriu pirmąjį trenerį, o paskui tik į žaidėjus. Tai man, pavyzdžiui... Nekelia pasitikėjimą. Duok Dieve tavo žodžių Dievo jausi. Nes Songaila tai tikrai labiau yra patys, gal kad ir mažiau jisai čia žaidęs Lietuvoje, bet vis tiek jis turi daugiau patirties už... Praeitais metais daug vilčių buvom, ne tik mes turbūt visi, jų ten sudėjo. Tai labai tada jie ir, kaip pasakyti, labai reklamavosi šiemet, taip Jo, garsiai nesireiškia. Bet valų ten padarė promoką tokį, kad paėmė iš pradžių nepatyrusi trenerį, gerus žaidėjus ir paskui gavosi, kaip gavosi, žinai. Tada tu paėmė kitą trenerį, kai jau sukomplektuota komanda pagal kažką. Tai taip ir matysim. Pas mus trenerių štabas nesikeičia, ar ne? Ar kaip nesikeičia? Niekas, nei vienas iš treneriukų, tai.
Stabilumas irgi gerai gyvenime, ne Vidmantai. Taip. Jo, bet mūsų komplektacija labai skiriasi nuo eilę metų, kuri buvo anksčiau. Jo, jaučiasi Tai- Mačiulio įtakos. Jo, čia vat, aš apie tai ir pagalvojau, kad turbūt Mačiulis kitokią viziją šiek tiek gal mato, aišku, bet trenerė gerbiama Čianaką tikrai nevyksta komplektacija, bet man atrodo, čia nemažai prikišta ir Mačiulio. Bet Jonas gerėjo su ta idėja, su ta mintim, kad, turi Eurocapą kažką mes turim daugiau pasiekti. Nes Tai- realiai nieko ten kas daugiau nėra, bet esmė tame, kad gal fiziškesnė visa komanda. Nes realiai, sakykim, su visą pagarbą, bet ir Aurelikas, sakykim, būdavo toks, biški, toks kaip aš su pilvuku, žinai. ir visą ką. Ir tas pats Gagis su antsvoriu kovodavo. Buvo nukritęs. Nu, Gagičius nevaryk, nes gali grįžti. ne, tai jisai, kad grįžti čia. Jeigu nesiseks, Tai gali čia tikrai, grįžti. kad. Matot, lietuvė šiemet nepirka kažkokių skambių lietkabelis, bet su to akcentu turbūt, nes lietuviai yra brangus. Lygiai toks pat kalibras žaidėjas kaip užsienietis ir lietuvis, tai lietuvis kainuoja brangiau dėl to, kad už jį mokesčiai yra didelį mokami. Tai matos, kad lietkabelis galbūt suka į kitą šiek tiek kryptį ir bandys gal su daugiau legionierių sužaisti. Žiūrėsim, aš tai pasitikiu. Sakykime, Čianaku ir Jonu nepasitikėti, čia turėtum nelabai adekvatus būti, nes Čianaks jau savo įrodė, Jonas, man atrodo, per visą savo gyvenimą ir karjerą irgi tikrai apie krepšinį labai daug supranta. Daugiau nei mes čia, kai sėdime per. Tai. Bet šį sezoną, pavyzdžiui, žiūrint apskritai, man atrodo, gal net, čia reiktų, žinai, statistiką padaryti, bet daug labai legionierių visose komandose. Realiai tų lietuvių nėra. Realiai iš pačių vilkų, kiek išėjo tų lietuvių, sakau, bus nusės kažkur po klubus visur ir realiai didžioji dalis į užsienius. Jo, bet turbūt... Karniauskas, man atrodo, Lietuvoje liko, ne? Karniauskas iš Šiaulius. Lietuviai užsirekomendavę kaip krepšininkai, laukiami turbūt labai. Keliai matyt atsidarė, jo. Nes kažkaip ir Šiauliuose daug legionierių, ir Utenoj daug legionierių. Utenoj, man atrodo, irgi amerikiečių kažkaip padavė. Tai LKL komandos 9, ar ne? 9 šiais metais. 4 ratai. Taip. Gargždai prisijungia. Grįžta, išeina. Šiais metais LKL, man atrodo, anksčiau baigsis. Iki netoli 2 savaičių anksčiau baigsis. Nes dabar sezono pradžiai, matėt, biški sustumta yra. Ir kiek girdėjau, kad nebus tokio didelio lango, kaip būdavo vasario mėnesį FIBA langas, tai šiek tiek nebus tokio lango, vėl tęsti LKL-as. Tai... Nes iš tikrųjų aš tai 100% už tai, kad tas sezonas greičiau baigtasi, nes kai tu birželio pabaigoje dar ten pilno krepšinio ritmo gyveni, tai tiek krepšininkam, tiek fanam, ta 2 mėnesiai poilsio jau būna kartais per mažai, nes tos paskutinės visos varžybos išvykos ir namų ten kas antrą dieną, ten, kaip mes fanai ypač dirbantys žmonės, tai tos išvykos labai sudėtinga. Labai daug ką turi paaukoti, kad važiuotum pas komandą nevažiuoti negali, tai važiuoji ir daug aukoji. Tai labai aš būčiau už iš viską, ten gegužės 30 pasibaigti tas čempionatas, bet čia yra aukštesnių ir pratingesnių, tai jie ten sprendžia, bet labai ištemptas sezonas, žiauriai smarkiai. Jo. Bet manau, kad bus įdomus, geras sezonas. Kaip sakot, Rytas KMT paims. Ne, šansų. Pateks bent. Ne, pateks. Bet jis jau prakeikti su KMT. Čia žinai, kaip Čianakas bronzas laimi, taip žibėjant KMT nelaimė. Praeitas nepateko iš visų. Ir ne vieni metai tokie buvo, kad nepasisekė jiems. Vienais metais, kas nužudė atėjęs Gagič, ne?
Jogi, tada, oi, kokias geras buvo rungtynės. Tada, jeigu neklysti, Jonas. Jis iš Vilkų, kai grįžo į Irgi, man Lietuvą. atrodo, kažkodėl. Šiemet iš vis nepateko. Nu, praeitą sezoną. Tai vienas, Nu, žodžiu, laukiam. Kamuolys apvalus. Čia nežinai, kaip čia bus. Tai va, dėl to ir įdomu. Bet ar ne? A mes fanai visada norim, kad... Kai rytas nepateko. Ne taip norėjau pasakyti. Ok, bet Panevėžiečiai, nepamirškite eiti tas rungtynės ir tas tribūnas, kaip sakyt, pildyti. Vis mes čia apie tą patį, bet kuo daugiau mūsų, to didesnė jėga, vien fanų neužtenka ir neužteks, tai... Kaip gal net nusižengsi etikos komisijos taisyklėm. Kaip ir Jonas sako, aš nesuprantu, kas su Panevėžiu negerai. Ta prasme, Europos komanda, Europos turnyrą, antrą pagal stiprumą žaidžianti komanda, bet Panevėžiečiai neina tas varžybas, tai eikit šiemet. Čia nesuprasi. Jo, Nežinau, tai iš tikrųjų, čia mintis gera, nu, ne kiekvienas miestas turi tokią prabangą, ne? čia yra daug alternatyvų. Atvažiuoja tokių gerų komandų, Taip, iš tikrųjų, tokių žvaigždžių ir neina žmonės, tai man tas irgi yra tikrai... Nors atrodo sporto miestas, labai čia Jo. sportą akcentuoja ne Panevėžys, bet va, palaikyti kažkaip, nežinau, neišbūna sezono kažkaip vienas kitas varžybas gal. Net įmam tokį Pasvalio pieno žvaigždės amžinatelis, kai dar buvo. Jeigu būtų žaidę Europos taurėje, ne Pasvalys, tai man atrodo, ten būtų pro langus dar žiūrėję žmonės, netilpė areną. Pas mus kažkaip nėra to žiotažo. Bet aš prisimenu ne praeitą sezoną, o užpraeitą sezoną. Ir realiai eidavo žmonės į Europos taurės varžybas daugiau negu į LKL. Taip, Ir sakau, va čia, sezonas. nebe šiemet, nuo praeitais metais, sakau, rinksis gal daugiau ir ne. Čia kažkas, nežinau. Tai gal kas antri metai dabar vėl tada? Nu, tai tikimės. Arba kas Man atrodo, ketvirti, gal kad žinai, priklauso, gal žinai, kas per žaidėjai atvažiuoja, gal rimtai tų legionierių reikia daugiau. Aš, pavyzdžiui, tikiu, kad Morisas ir Kulamaja patrauks dar ne vieną žmogų, kuris anksčiau, sakykime, mėga juos ir grįžti į areną. Nu, prieš 2 metus ir ėjo tada, kai... Tai tik to, ką žvaigždė gal irgi Norėjau tikėkime. sakyti, ta prasme, gal Dresel irgi turisi daug, gal, tarkim, sekėjų. Iš Amerikos atvažiuoja. Ne, Ne, nu, ta prasme, tu galvoji, pasikeitė. jaunimas Taip, nesidomi, domisi, žinok. Tai galbūt pritrauks tikrai. Nu, labai Buvo laukiu. čia vienas važiavęs iš Amerikos, pažiūrėk, kiek pritraukė Vilniui, lakstė paskui mašiną. Ai, tas, kur aš tai nežinojau, aš per irgi- sena esu, aš tikrai Aš pirmą nežinau, kas kartą jisai irgi tvarko. girdėjau. Aš Bet irgi kaip tu pirmą nežinai, kartą. nu? Tai va, ne mum. Tai va, nu ką, šitas apkalbėjom visus reikaliukus, einam toliau. Tai neužilgo mūsų laukia miesto eisena. Kas žinot, kas nežinot, tai kiekvienais metais turim gimtadienio tradiciją Panevėžio miesto ir labai daug įmonių, įstaigų, bendruomenių ir asociacijų žygiuoja. Tai mes neišimtis ir labai norėsim pakviesti panevėžiečius prisijungti. Taip. Taip. Tikrai tai. Kiekvienas turim staigmeną tokią, kas seka mus Facebook'e, Jau jau turbūt matė. matė postą, kas neseka, tai gali pasiekti, pamatyti. O jeigu nenorit pasiekti, pamatyti, tai gali dabar paklausyti. Kiekvienas einantis kartu su X-Sector fanais eisenoje gaus nemokamą bilietą į pirmasias arba antrasias LKL varžybas. Bilietų kiekis ribotas, bet kol kas jų dar turim. Tai Bet reikia registruotis, ar ne? jo, kiekvienas Neužteks, kad norintis ateis. eiti parašo į Facebooką, į X-Sector Lietkabelio fanai puslapį, parašo mums asmeninį žinutę, mes atsiųsime registraciją, jūs užsiregistruojat ir ten yra surašyta ir valandas, ir laikas, ir lokacijos vieta, jūs atvykstat, praeinam, apsidovanojam bilietai, susipažįstam, pabendraujam, bet einam su didžiuliu triukšmu, kad Panevėžys skambėtų nuo mūsų, nes Panevėžy mes turim būti didžiausia jėga, nes mes didžiausia organizacija palaikantis esam fanai, Panevėžy nėra didesnės komandos nei Lietkabelis, nei jokioj kitoj sporto šakoj Panevėžy. Tai turime tai ir akcentuoti, parodyti. Tai vat, parašykit mum,
Eikim kartu, susipažinsim, pabendrausim, gal ir prie fanų norėsit prisijungti, tapti sektoriečiu ir tiek. O dar toks vienas didelis dalykas, čia tikrai beveik turbūt dar nieks nežino, nu, mes fanai žinom, kad šiais metais bus naujasis Lietkabelio talismanas komandos, kuris turbūt irgi eis su mumis eisenoje ir tai bus pristatytas miesto žmonėm. Tai jau kaip ir pakrikštytas, tai Boardmanas, atsiminkit šitą vardą, tai jisai simbolizuos Lietkabelio, pirmiausia gal čia buvo mintis nuo trenerio ryžtą, trenerio niekada nepasidavimą, tikėjimą savo komandą, nors jau kai kada net sirgaliai, ne fanai tie mes, bet tie, kurie varžybas ateina netiki, bet treneris visą laiką tiki savo komandą, mes taip pat tikim, bet yra žmonės, kurie jau, ai, tai šiemet čia užšakės, tai tas ir talismanas simbolizuos, dar tą simbolizavimą taip pat galima priskirti ir super žmogų Gabrielių Maldūną, kuris sužaidė 500 virš varžybų nenutrauktą per karjerą. Paskui nutrūko serija, bet tai turbūt vienas toks Europai, tai tikrai gal net pasaulyje buvo. Tai visus tos akcentus sudėjus, kokia yra Lietkabelio komanda, kai jie 7 daužosi su Rytu kaip lygus su lygiu ir daug tokių yra kaip prieš Veneciją, ne? -16 po 2 kelnių pas juos išvykai ir mes laimim, tai būtent tas talismanas yra sudėtas daug minčių, idėjų ir Panevėžy Boardmanas bus naujasis Lietkabelio super žmogus. Tai va. Taip suprantu, eisena jau. Jo, turėtų būti, jau jisai atskrenda iš Amerikos, jau bilietai nupirkti, sėda į lėktuvą, važiuoja čia dirbti ir dirbs čia kokį gerą 10-metį, linksmins žmonės arenoje. Su juo bus irgi daug projektų, bus Panevėžio žvaigždė, bus ir apie jį filmas padarytas, ir įvairių gerų darbų jisai atlikinės ir mieste, ir rajone. Tai sekit mus ir pamatysit. Spider-Man atitikmuo bus. Tai realiai gali ateiti į eiseną ir būsi pats pirmas, kuris galėsi nusifotografuoti su juo. Ruoškit fotoaparatus. Galėsit paspausti ranką, tik smarkiai nespausk, nes jis kaip atgal spaudžia, sako, labai skauda. Labai stiprus jis. Aš dar noriu priminti elementarų dalyką, kad dress kodas burda balta. Taip. Kam kyla klausimų, taip. Tai va, tai laukiam prisijungiant, fotoaparatus pasiruoškit, nuotaiką gerą pasimkit, parašykit, prisijungkit ir padarysim šitą eiseną legendinę. Dar nieks nematė tokios. Taip. Bus linksma, tikrai labai. Programa padaryta, viskas paruošta. Ateikit ir prisijungkit, einam kartu. Paskui palaikysim kartu komandą pirmose, antrose varžybose. Tiek. Ai, dar tokį labai svarbų dalyką prie to pačio galima apie miesto šventę šnekam, tai jau penktadienį bus komandos pristatymas. Taip. Nepražiopsokit, irgi didelis dalykas, daug žmonių sueina susipažinti, tai vat, nepražiūrėkit, nepražiopsokit, nes visada būdavo šeštadieniais, antrąją gimtadienio dieną, o šiemet šiek tiek kitaip. Jeigu spės nusileisti lėktuvus ir spėsim paimti, ko gero, su komanda bus pristatytas ir Boardmanas. Taip, tai nežinom, ar spės, žinau, oro sąlygas visai, jeigu jis atskris. Tai tokias naujienas, teikit, pasižiūrėkit. Tai mes ten būsim, ir Eglė bus, ir Vidmans bus, ir Aivars bus. Mes besdėsim. Galite ir su mumis susipažinti, ranką paskui gal nusifotografuoti. O, čia būtų Eglė, saugai. Dar neteko, tai. Čia tie, kur šnekat, gal ir teko tokį girdėti, bet dar nuotraukas nieks nepaprašė. Tai va, faina. Kas dar pas mus? Štabe turim naujienų mes ir galim tuo pačiu pakviesti. Taip. Apsilankyti. Šį vasarą buvo irgi projektėlis. Prasiplėtėm savo štabą, čia kur mes filmuojam, tai čia yra
Jau turbūt daug kas mus seka socialiniai erdvėj matė truputį iškarpų, tai atsinaujinam, išsinuomavom dar pirmą aukštą, įsirengėm sporto salę, dušus, tualetus, stalo tenisą, tokia laisvalaikio kampėlis ant kampo pasėdėti. Tai mes plečiamės, krepšinio aikštelė atsirado kieme, tai tokias naujienas pas mus. Dalyvaujam Panežys Now projekte, kur galės ir jūs su savo darbu, su savo draugais, su savo mokyklom, darželiais registruotis ir aplankyti mus čia pas mus štabe. Čia kaip ekskursija, ne? Jo, papasakosim apie Lietkabelį, apie save, ką veikiam, ką darom ir labai norim, kad tų žmonių pas mus šiaip labai daug tokių imlių, kaip Eglė, kur įsitraukia į tą veiklą labai daug, tai norim ir tokių naujų žmonių, kad kiekvienas čia rastų savo vietą, įsitrauktų kuo daugiau. Ir šiaip ir ramesnių žmonių, kurie ateitų kartu su mumis komandą palaikyti. Tam projekte dalyvausim ir tikimės, kad pritrauksim daugiau žmonių susidomėjimą krepšinio, Lietkabelį. Viskas dėl mūsų miesto komandos. Tik tai dėl jos. Fanų būti apsimoka visom prasmėm, nes esi arčiau komandos. Vien dėl to laito. Iš tikrųjų gauni daug, net nepasakysiu, kokio gerumo draugų čia net nepriepiama. Mes tikrai vieningi, draugiški, čia vyksta daug mūsų laisvalaikio kartu. Tai vat ir rungtynę žiūrim, ir šiaip susitinkam, ir sportuosim jau kartu. Ir tikrai, jeigu dar dvejoji, tai Nelauk. nebelauk. Vietų skaičius Ribotas. Nu, taip, negalinis štabas. Nu, negalinis. Tik pas mus kaip tik šį penktadienį yra sezono atidarimas. Taip. Ir mes čia štabe kursim, gerą vakarėlį. Tyrėliai. Užsiregistruok ir dar spėsi. Dar spėtum. Dar toksai, svarbus ir fainas dalykas, pas mus čia lankos ir komanda. Taip. Aš ką ir sakiau, kad turim tokį glaudesnį ryšį su komanda, tikrai jie pas mus atvyksta, mes su jais ir pasėdėm, ir pašnekam, ir pasifotografuojam, kas yra labai faina ir labai tą ryšį gerą kuria. Per sezoną kokios tokie rimtesni saimai, tai 3-4, o kad po varžybų užsaka Gabas, Lypkė, tai čia jau kasdienybė. Ta prasme, dažnai užsaka ir vyksta bendravimas komandos su fanais, tai labai smagu būna paklausyti ir pasišnekėti. Tai daug privilegijų. Tikrai taip. Vieni pliusų, minusų. Ir turim partnerių daug. Labai daug. Jo šiemet dar labai plėtėmės tais partneriais. Skambus vardai atėjo su mumis bendradarbiauti, dar negali atskleisti. Mes jau kaip ir rankam sukirti, bet dar sutarties nepatvirtinę, žmogus išėjo atostogauti. Tai grįž kitą savaitę turėtume su labai garsiu ženklu kirsti, jau popierį pasirašyti, rankams kirsti. Bus didžiulės naudos, didžiulės dovanos fanam iš to rėmėjo. Šiaip Panežy labai daug kas mus rėmė, tiek Chili Pizza, dabar va naujas prie mūsų prisijungia Parko užkandinė, gėlių daug kavinių, daug. Būdamas fanų, ten turi nuolaidų. Jo, ten turi nuolaidų nuo, sakykime, 20-25% apsiperkant. Tai jeigu esi aktyvus ir tu mėgsti su draugais ir kavinį pasėdėti ir parduotuvėje apsiprekinti, tai tas labai labai jaučiasi, kai esi sektor fans. Taip. Nu jau. Super. Reklama Vien pačiom. pliusas. Tai va, kas dar iš tokių naujienų? Ar viską jau mes čia aptarėm ir apkalbėjom? Pagalvokim, broliai kurmiai. Šiais metais nusimato įdomių projektų, gal apie vieną irgi šiek tiek iš karto užsiminsiu, galbūt netyčia kažkas klausys ir žiūrės, tai jau užsifiksuos. Šiemet prie Kalnapilio arenos, sakykime, lapkričio pabaigoje puošim kalėdinės eglutės, kurias galės pasipuošti įmonės, įstaigos, darbovietės, bendruomenės turės susisiekti su mumis, mes išskirsim jums eglutę prie Kalnapilio arenos, jūs ją pasipuošite
tai nieko nekainuos. Medaliais. Mes medaliais. Jeigu idėja tokia turės, tai kodėl ne? Jūs galėsite pasipuošti ir taip turėtų susidaryti eglučių miestelis, kur Panevėžio įvairios bendruomenės susipuoš savo eglutes, tai turėtų atrodyti gražiai ir įspūdingai. Tai šitą projektą vystysimės, su jūsų mumis turėsite susiekti, užsiregistruoti, kad jūsų darbovietė ar kolektyvas nori ją papuošti ir viskas. Ir tik tiek jums tai reikės, tai jūs užsifiksuokit šitą, nes eglučių skaičius irgi ribotas. Pas mus viskas ribota. Atribus. Labai gražus projektas, bet tu kalbėjau apie kalėdas, o dieve kaip baisu. O tai aš buvau Maksimui. Tikiuosi paremsit mane. Jeigu tai pažiūrė. Ir jau buvo pirkti žaisliukų su labai didelėm nuolaidom. Matyti yra išimta iš sandėlio, kas buvo neparduota. Bet kai tas vaikštai rugpjūčio mėnesį ir pamatai kalėdinį. Bet taip gera lentyna. Ten, kur nebuvo anksčiau. Tai Kupiškė čia matė. Tai žiauriai keistai pasirodė iš tikrųjų. O ką dabar palaukit? Tai čia vis... Bet pirmą turėtų žvakės būti. Jo, noriu sakyti, kai dabar mokyklinės Žvakės jau buvo pardavę. Tai dabar turėtų atsirasti. Čia visiškai ne į temą, bet taip jau būna su tais paprastais. Mes ekspertai visų dalykų. Kreipkite su tais klausimais, patapsit fanų. Ko tik norit, padėsim. Nu, pas mus daug žmonių ir visi labai skirtingi. Klauskite, aš galiu padėti beveik užrašytą mano nugarą, taip. Tai va. Nu. Viską apkalbėjom. Jo, kaip pradžiai tai šiek tiek trumpiau, žinai, nebe pusantros valandos, kaip įprastai. Reikia dar ir mum po biškutį įsivažiuoti, tai... Dar konkursiuką gal kokį? Konkursiuką? Ai, taigi sakei dar, kad bus galima šį sezoną daugiau laimėti kažkokių prizų, ne? Jo, pas mus bus šį sezoną. Jūs sekit Facebook'e mus. Laimėti... Sektor fan. Eglutė pataisė. Laimėsit daug. Bus viską. Bus marškinėlių, bus bilietų į krepšinio varžybas, bus kamuolių. Aišku, didžiosiams metų šventėms tai mes visą laiką paruošiam ir didelį prizą. Praeitais metais Pizza di Napolio pizzerijai buvo dovana iš mūsų kalėdinė, vienam laimėjusiam 200 eurų pavalgyti. Tai mes dažnai surengėm kažkokį konkursą. Šašlykinė buvo. Šašlykinė, jo. Labai faina. Aivarėlis sakė, pasponsoriuos gal kokį Mersą, dar kažką. Sakė Aivarėlis. Bet... Fanai gali dalyvauti? Jo. O pagrindinis rėbėjai Sauriams. Žinosi, kaip ilgai tai Lietuva tau. Ir šitam video galim irgi paimti, padaryti konkursiuką. Tiesiog jums tai reikia komentaras. Parašyti, patiko arba nepatiko. Ir visiškai burtų keliu, eglutę brauks užsimerkus, bes pirštu ir į kurį bes padaunosim 4 bilietus į pirmasias LKL krepšinio varžybas. 4. Tai patiko arba nepatiko komentaras. Šiaip su bet kokio parašymu komentaru dalyvaujat, bet tiesiog užtenka parašyti patiko mūsų video, nepatiko. O kur turi komentuoti? YouTube'ai? YouTube'ai. Ir eglutę išrenka ir panaudojam 4 bilietus atsakomybė į pirmasias varžybas. Gali dalyvauti ir fanai. Taip. Kas dar? Ir šiaip galit parašyti, mes nežinom, reikia šitą toliau daryti, nereikia, tai paskatinkit mus gražių žodžių. Bet jie parašys, kad nereikia, vis tiek darys. Tai čia... Specialiai. Pavyzdžiui, gal kiekvienas parašys, kad nereikia, aš galvosiu, kad ryta fanas. Jis specialiai darysim. Tai va, ką, žinokit, fainas jums susimatyti. Laukia geras įdomus sezonas, apibendrinimui daug akcijų, atrakcijų, fainų dalykų, daug triukšmo, daug visko. Susitinkam eisenai, ar ne? Taip. Susitinkam, pasimatom eiseną. Ir dar prieš tai pristatymę penktadienį. Taip. Lietkabelio. Nu. Nes turim garsiai, vieningai palaikyti savo komandą. Savo miesto komandą. Lietkabelį. Taigi čia buvo tie paprasti su jumis Vidmantas, Aurimas, Eglė ir Aivaras. Visi mes už Lietkabelį!